Nušovi? Tai jie ten prie medžio bus. Aš gerą čiuvelį, ten karas buvo. Čia tu šovi? Žmogus yra. Tam. Pagrįš. Ne, jūs bavau. Mami? Aš pagrįžtų. Kill that guy out, please. Bet aš nors į zoną bėgsiu, nežinau, biškį. Ei, pranauklipinam, ar namiu, aš namiu, namiu. Eik tu savo, aš taip išsigandau. Tok žiūri, pranauklipino tik čiūs. Ok, vienas artimis savo. Antarį pušino. Iš kur? Tata žmogus, aš ten matau. Blazerį nuėmėj? Ne, tu blazerį nuėmėj. Tas ir buvo blazeris. Ką, eimam mirė? Jo. Ačiū iš nugaros. Aš nežinau, net iš kur. Iš kur? Iš kur? Iš už račių ilgojo. Patakė. Tave? Tai kas iš to mes ten visi mirėm? Ne, aš to gyvo. Ai, tu daugiau. Tai ten yra prie punktų. Ką tu ateinėjai, man tai, nu? Iš kur taras? Čia marki drogai. Maladės, aš paleisiu per šitą. Kolonas. Belenkiek. Mes leidžiamės, eik tu namą, neįsivytum, mes čia iš ko. Man tai geimas prieš, iš kur ten nuėmė? Ai, ten aš galvau mums už nugaros, tai ne tą pusę biškį pagalvojau. Matinai. O tavo... Nu, va, matau iš šalia manęs jau apšė. Ten pas te penki čiūvai yra. Vienas mirė. Nu. Tas už medžio, tas snaiperį aš nuėmėm. Tu aš grįžtų. Mirė. Dar vienas. Mirė šitas. Ar ne? Kiek aš čia snaiperių prišaužiu, aš pats net nežinau. Amba, bet aš tai tipo, sakai, už nugaros, aš pagalvau, kad iš artimis. Oi, čia tu. Čia aš tu, aš galvau, kad čia kitas čiūvas ir šaudu. Kur tas jis pasakai? Fuh, ne. Kur tas jis pasakai? Drebu dabar. Jo, išmes man tą pačiam šeštą, gerai, gali? Tilp, atėjau. Ne, bet aš iš Arnai iš tavęs tai tikrai nesidėkėjau. Žiauriai malonės. Fuck, šaudo. Nužudėjai? Duim. A, mat, du tai. Pala. Nuimi.
Filmavai. Į tave? Ačiū dar kartą plaik. Fuck, kaip jis nemirė. Už tą zimį, už tą zimį. Dėjats. Esu gai išmėtė. Gerai išim. Tuoj, Martina, šiam apeinu. Judu, da. Čia tu šovi, Martin. Nuimiu. Jūs 10. Aš jį nuimsiu. Penki čia reiktų, penki šlomeris parbėjo vėlgi. Kur šono sustinka, Martynai, ką? Čia pas te šaudo? O, pataikė tavo tešį. Mirei. O, fuck. Nušovė ir mane zumper lingė kažkoks. Kur jis savo? Gerai, tu Martynai šaudyk, aš jam iš nugaros užlipsiu ir daužysiu šį. Čia Mosbergas va yra, va. Jo.